mes gyvename informaciniai visuomeniai. Mūsų kaip po krikščionių pareiga yra ieškoti tiesos ir skleisti tiesą. Labai svarbu, kad ir ta informacija, kur mes gaunam apie pasaulį, apie bažnyčią, būtų atspindinti tą krikščionišką tiesą, kurią išpažįstame. Bet taip mes turime ir pareigą, kaip po krikščionys, skleisti tiesą. Bernardinai tai yra vienas iš tų instrumentų, kurioje skleidžiama tiesa apie Kristų, bet apie pasaulį taip pat. Kaip po krikščionys turime ir mes prisidėti. Ne tik skaitydami, gaudami informaciją, bet prisidėdami ją skleisti. Labai kviečiu visus prisidėti savo krikščionišką pareigą, padedant išlaikyti šį gerosios naujienos ir tiesos skleidimo įrankį mūsų visuomenėje, mūsų spaudoje, kad būtų išgirstas krikščioniškas balsas. Padėkite ir prisidėkite, kad tiesa ir geroji naujiena sklistų ir naujomis technologijomis.